Sveiki visi, su jumis Prefix ir šiandieną žaisime žaidimą pavadinimu Super Hot. Seniai norėjau išmėginti šitą žaidimą, jis galima sakyti neseniai išėjo. Prieš beveik 2 metus aš žaidžiau šitą žaidimą, tai yra jo demo versija, kažkas tokio, kai jis net nebuvo išleistas, bet dabar išleido ir aš man labai labai knieti jį sužaisti. Iš karto šaunam prie žaidimo ir einam ir šiaip meniu irgi labai įdomiai atrodo. Okei. Turim čivelį, ką tik kažkokį nušovim. Ir jis sudaužo kaip koks vazonas. Aišku. Gerai. O, dar čivelis, tai mes jį iššaunam, ne? O, nebus viskas taip paprasta. Nors jis dabar turėtų stovėti, ne? Va! What? Okei. Bandom iš antro karto. Viskas ne taip lengva, kaip atrodė iš pirmo... Iš karto. Tu stovi. Ir į tą šaunam. Opa. Viskas. Okei. Okay. Buvo tik du priešininkai. Super hot. Super hot. Čia nežinau, ar turėtų būti kokia nors istorija, ar šiaip tik šaudyčių vėlius, bet pamatysim. Paimam ginklą. Ir bandom tave nušaut. O, tu velnės judė. Sitaisim. What? Ai, jie be ginkliai. Gerai, girdėjau, kaip jie pataiko. Jie dūšta kažkaip. Žiauriai įdomi padarytas žaidimas. Manau, niekam nėra tokio. Nieks niekad panašaus nesu matęs. Nieko panašaus. Ir taip toliau, labai velės nežuvisim nieko. Okei, okay, super hot. Super hot. Ne? Okei. Okay. Wow, man reikia paimti ginklą. Spėjo. Bent jau, aš taip manau. Wow. Opa. Okei. Okay. Kokius klišį padarai esat? Super. Wow, vos manęs nenušovė, man atrodo, jau būtų kliudę. Okei. Okay. Ketvirtą lygą, man atrodo. Ir kažkas tokio šitam žaidime, nežinau kaip čia skaitos. Išmest ginklą, ne, su... kitų pelės klavišų, okei. Okay. Mes jam galim trenkt? Oh man, aš juodas. Aha, hello. It's nigga calling. Galima du ginklus pasimti. Ai, ne, turbūt. Okei. Okay. Vadom atspėt, kur jis bus. Ne. Pasirodo, nespėjau. Ooooooo, snap! Kai aš jam uždėjau. Oh, you motherfucker. Galit jūs taip nejudėt. Out of ammo! You motherfucker. Jūs abudu į mane šaudot, ar galit baigt? Aš galėjau iš ten pasimti. Gerai. Mes neišlysim iš to šūdą, nes ten yra du ginklai. Iš karto tave atspar... Iš klupščio? Naujas smūgis. Wow. Šitaip, okei. Okay. O, nepataikiau. Are you kidding me? Nėra ammo. O. Oh. Ai, dar tu, blemba. Kaip žiauriai. Ką man daryt? Oh my god. Fuck yeah. Liko tas šivelis. Paimam ginklą. Ir aš šitą šaunu. Yes! Fuck yeah. Oh my god, tikrai įdomus gameplay'is. Aš jau rekomenduoju šitą žaidimą iš karto. Eik tu savo.
Aš anksčiau atsimenu, taip norėjau pilnos versijos šito žaidimo ir dabar galiu ją žaisti. Oh my god. Gerai. Bandom toliau. Bandom kop laiktelis. Come with us. What about now? Ok, aš jiems pasipriešinsiu. Aš su jumis net neįsiu, net nesvajokit. O, po traukiniu šį. Iš kur tu atsiradai pats ants? Ok. Mum reikia naujo ginklą, nes čia man atrodo, tai baigsis kulkas. O, ačiū. Wow. Iš karto sakau, šitas gameplay'us nusipelno apdovanojimo kokio nors. Nes... Oh my god, kaip awesome. Žiauriai awesome. Žiauriai. Super hot. Ok. Nežinau, kiek žaisi. Turbūt bus ne vienas epizodas, aš čia dabar viską nesužaisi tiesiog. What? What the hell? Kažkas neautorizuotas prisijungimas buvo aptiktas. Aaaa, mane nuhekino. Kas per velnios? Tam su kapšiknoj pasidarė. Išjungė mano kompą. Tie čiteriai. Kas čia buvo ką tik? Incoming message. Nu, ką tu man pasakysi? Ką tu manai? Aš manau... Manau... Kad... Įdomi idėja. Bet aš nesuprantu, ką darau. I think... Yes, enter. Lol, awesome. Kiekvienas gauna kažką kitko, it's crazy. Oh my god. Ką tu darai? Čia aš kalbu su to, kuris mane nuhekino, ar kaip čia? Blablabla. Čia belikas spaudinėjo ir man parašo. Aš irgi nesuprantu, ką aš čia darau. Žinok. Ja, čia kažkas mane nulaužė. They updated the crack to fix that. The file seems to crash less. O, išleido update'ą. Čia, blebo, kaip čia viskas įdomu. Čia atsieit šitas visas langas yra kaip operacinė kažkokia sistema ir ką tik išleido update'ą ir viskas turėtų normaliau veikti. Išbandom naują update'ą, ką aš pasakysiu. Awesome, išbandom. Pažiūrėsim, kas gero. Neturėtų šį kartą užlūžti. Nervuoja, aišku, tie update'ai, nieko čia nepadarysi. Ok. Aš... Wow! Ok. Let's try again. Kur ginklas? Aha. Ir aš kaip judu, taip judu. Ok, Jamesas Bondas. Ar tu gali... Oh my fucking god, koks aš klišius. Turėk bėdą. Wow! God damn it! Come on! Kas raunas? Oh, you what the fuck yeah. No ammo. Dvėsk, velnie. Yes, easy, my friend, easy. Bliava, geras žaidimas, negaliu. Nobelio premija, rožiai skiršu tam žaidimui. Blablabla. Wrong place, wrong time. But... Hello, my friend. Kur tavo pistulkė? Mačiau, kad tikrai turėjai. Išsitraukęs. So cute. Oh, mane pašovė. Ok, bandom dar kartą. Bandom dar kartą.
Kur pistulkė? Ai va, labą dieną. Sakai, šausi į mane? Kas dar liko? Ai tu. Ir tu. Ir... No ammo. Oh, mirk. Yes. Ok. Nice. O, man patinka šitas žaidimas, patinka. Net nežinau, kiek kartų kartot, kad jis man patinka, bet, žodžiu, žiauriai, žiauriai patinka. Man reikia atimti šio, ne? O, gerai. Gerai, čia jau reikia biš pagalvot, ne tik atakuot. What? Jam dar reikia užsimot. God damn it. Kaip čia viskas dabar jau biškį pasunkėjo. O, kaip jam... Aš vienas prieš keturis, ką jūs galvojat, uždarė mane į narvą. Oh, shit. God. Gerai, kažkaip aš vis tiek pereisiu. Pabandysim. Reikia štai įveikti. Au, blemba, kaip jie arti manęs. Aha, ką man dabar daryti tave galbūt? O, iš vieno smūgio. You fucking kidding me? Aha. O, atgal pasėmėj. Wow. Oh my god. Ok. Brr. Dvies kvelnes. Ok, tik apšilėma sako. Aha. Dviesk, yes! Oh my god! Ką aš jau sudarau? Oh shit! Dabar greitas. Oh my god. Ai, dabar šitą visą replėjų rodo be tų visų sulėtinimų tiesiog. Oh my god. Awesome! Vieną sudarau, tik daug priešininkų. Jau dabar supratau visą esmę. Esmė. Nebaigti reikalai, ne? Rimtai nebaigti. Ja, nebaigti reikalai. Suprantat, ką čia turėjo menį. O, labą dieną, ir tu nori nusimyšti? Ne šiandien. Gerai, bonkė valios. Čia baras. Shotgunas? You fucking kidding me. What? Oh, shit. Galvau, nemačiau tų kulkų. Gerai, nebaigti reikalai. Oh my god, tik jo. Susifeilinau, kaip tu, kaip dušo ten? Aš nesupratau. Wow. Wow, aš jam nieko nedariau. Come on. Gerai, ne taip lengva kaip pasirodė. Reikia kažkaip kitaip susidorot mes su jais. Ut, Vicka, davai. Pusim neparduot man alkoholio.
O, džentelmenai. Ką tie, bet kodėl? Aš tik noriu išeiti nepastebėtas. A, galvošiu, prie jo prieisiu. Nu, davai, viskas. Sudaužom jo galvą į tūliką. Tave greitai paimam. Sprintinam. Ar jūs galit? Leis man. Jei, viskas, dabar susikaupiam. Užtenka sprintint, čia žaidimas ne tam. Čia reik polieto, gražiai, taktiškai. Ohohohohohoho. Yes! Iš karto 3 kilai. Noriu pamatyti šitą vaizdą. Ką? Iš karto 3 nuėmiu. Vieną šuvę. Nice! Žiauri gražu. Žiauri gražus buvo. Okei. Okay. Turim dar vieną misiją, ne? Ar... Įsilauš kažkur, okei. Okay. A, sudaužiau pistoletą? Tu ne jokauk. Oh my god. Ką aš ką tik padariau. Gerai. Ir iš karto restartuoja, okei. Okay. Žinosim. Ai, jau žinau, ką padarysiu aš jam. Oi, ką tu... Ai, ne, aš gal neužmušiau jo. Ką, dėmes, pamiršau. Kad reikia... Opa. Aha. Давай. Super. Yes! Eik tu savo, gražiai aš čia. Irgi noriu pamatyti šitą vaizdą. Sorry, kad nekalbu, kai žiauriai reiks susikaupti. Žiauriai. Net nežinau. Eik tu savo. Super hot. Aš juos tiesiog sutriuškinau. Belenkai va šia juos padariau. We'll be right back.